dalyvauja antrus metus iš eilės. Kuo jis skiriasi nuo praeitų metų ir kokie įspūdžiai yra šiandien? Nežinau, gal šiais metais geriau, nes galima ir patobulinti ir anglų kalbą. Ir šiaip įdomiau, kai būna kitataučiai treneriai. Nuo anų metų skirias, kad gal ir nesiskyrė, ne? Dėl to, kad nu, viskas tiesiog, nu, man viskas tiesiog puiku. Kokį įspūdį palieka treneris Kukas? Kukas yra labai geras treneris, jis tikrai moka motivuoti. Gerai veda treniruotės, sunkesias daro, tiesiog nori su juo dirbti. Jeigu turėtum galimybę išvažiuoti mokytis ir sportuoti jungtinės valstijas, ar pasinaudotumėte? Be abejo.